Lietuvos nacionaliniam himnui nuskambėjus Garliavos sporto ir kultūros centre, mes sveikinamės su visais, kurie nusprendė šį vakarą praleisti su Betsafe. Dominavo kauniečiai. Šį sezoną Betsafe LKL, prisiminkime ir Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės pusfinalį Edgaras Ulanovas. Sveikinės. Gražiai išvestas metimui Pulame ir čia panevežiečių derinys. Bandymas priartėti, atmestas kamuolys Dimšai, Dimša visiškai laisvam Rolandui Šmitui. Ir protrūkiai susikūrė. Žalgiris Garliavoje, Lipkevičius visiškai laisvas, laisvutėlis. Šmitas jau yra surinkęs 9 taškus, lygiai tiek, kiek ir 7 bet Lietkabelis. Aisėje Taylor'o prasiveržimas, netikėtumo jausmas jį išvydus, apšilinėjantį išliko būtent iš šios arenos Jamelas Morrisas. Komanda skiria 4 taškai, Kevinau. Ir sušauko dar šiokį tokį klumpakojį ant... Lekavičius. Gražiai surastas Brasdeikis, čia kontaktas, pražangos nėra, bet yra du. Šakyčius. Ir sugeba Želko Šakyčius pralaužti Rolando Šmitą. Likti ir svečių ekipai. Lanovas, 5 sekundės, pats meta kapitonas ir pataiko kamuolys skrodžia tinklelį. Neatlieka ne vieno pakeitimo nei Kazys Maksvytis, nei Nenadas Šanakas, lyginant pirmojo ir trečiojo ketvirčių. Atidarumuosius 5-2, čia Vytenis Davičius iš krapšto kamuolį. Iš varžovų rankų. Pats metas į priekį, Mantas Rupštavičius, 2 taškai ir pražanga. Lanovas. Turėjo galimybę atiduoti kamuolį iš rankų į rankas Lekavičiui, bet pats imbas iniciatyvos Žalgirio kapitonas ir to daro sėkmingai. 10. Ir daug tų neišnaudotų rezervų tiek vienoje, tiek kitoje pusėse. Čia ar po kažkokios pertraukėlės grįžusios. Nors panevežiečiai savasias rungtynės su uteniškiais žaidė dar ketvirtadienį. Kamelio yra 34. Panevežiečiai pataikė 3 tritaškius iš 22. Lukas Lekavičius. Agresyviai pasitinka Kulame. Sugebėjo išpušti kamuolį iš šešto rankų, bet tas kamuolį sukontroliuoja ir pelno 2 taškus. Lanovas iš toli. Plius 10 Kauno Žalgirio pusėje. Taip, trečiadienį tokiu atveju kauniečiai jau žengtų 1-0. Pirmaudami serijoje į tas antrasias rungtynes. Paskutinę sekundę. Roland Schmitz. Arčiau krepšio ir pavyksta pasižymėti Latvijai taškai. Jau yra viskas, neberengs. Paskutiniosios atakos Kauno Žalgiris. Treneriai dabar jau spaudžia vieni kitiems rankas. 69-58, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.